apie tave. Sveiki žinių radijo klausytojai, šiandien kalbėsime gera tema, kokių spastų vengti, kalbant ir kovojant su narcisistu. Kiek verta aiškinti savo supratimą, savo perspektyvą ir kiek verta sakyti, kaip jaučiamės ir kaip tai girdi narcisistas. Kokioj būsenoje geriausia būti kalbant? Kokį efektą duoda mandagumas ir toks delikatumas? Ir kaip mus veikia lūkestis, vis dėlto viltis, lūkestis rasti gerą santykį su narcisistu, jo pritarimą ir geras emocijas. O su jumis šiandien kalbasi psichologė Genovaitė Petronienė ir Andrius Jančiauskas. Labą dieną. Aš manau, pirmiausia, dar apibrėžkim narcisistus trumpai, tai kad, na, šiaip tai ekstremalus sutrikimas, keli procentai tik tai, bet narcisistinių bruožų turi daug kas, tai kalbėsim apie tuos, kurie turi bruožų ir keletas labai svarbių bruožų, tai kad žmogus yra labai egocentriškas, labai toksai menkai naudoja empatijos sugebėjimą, o kartais net iš viso negali, ir kad labai toks kaip ir apsėstas menkai vertiškumo per brūkšnelį didybės komplekso, kad jeigu tik tai junta kažkokia ir kritika, ar nesiskaitimą, tai jį sutrigerina labai maži dalykėliai ir jisai tampa super gynybiškas ir dažnai tai būna pykčio protrūkiai, kitų žmonių nuvertinimas, na, tokie, manau, svarbiausi bruožai. Labai gynybiškas, lengvai kritikuoja kitus, nors pas labai jautrus kritikai, va ta prieštara man įdomi, kad pas tai labai lengvai kritikuoja. Taip, ir tikrai tai nėra žmogus, kuris, na, empatizuotų, stebėtų, kaip kiti jaučiasi, ypatingai. Apie save gyvenantis, kitus daugiau išgyvenantis kaip įrankius ir labai retai kaip kažkokius lygiaverčius žmonės. Ir dabar, kai žmonės klausos apie narcisistus, ai galva, aš ne narcisistas, mano pora ne narcisistas, bet tų narcisistų mes vis tiek negalim išvengti. Tai bus kažkoks giminaitis, ten kokia nyta, ar ten, na, kaimyno gal gali išvengti darbo kolegą, kurio tu nei atleisi, nei tu vis tiek turėsi rasti kažkokią kalbą, jisai gali supykti labai greitai ir vat verta pasitreniruoti, kaip su jais kalbėti. Man tai gal patinka įsivaizduoti, kad būsenų ir elgsenų mes visi turime. Ir kam tikrais momentais galim papulti tokią bangą, kur labiau būnam ir patys narcisistiški. Na va, arba kitam žmogui, kaip sakyt, užėjo narcisizmo priepolis, nors bendroj sumo jisai gal nebūtų tas tipinis narcisistas. Bet yra žmonių, kur neišeina iš priepolio, ne? Yra žmonių, kur neišeina. Man tik tai patiko, vieną kartą turėjau tokią situaciją, kur, žinai, tiek vyras, tiek žmona aišino, kad kitas yra narcisistas. Tai aš manau, kad kai kurie klausys ir sakys, kad kitas tai tikrai toks. Ir dažnai perdiagnozė ieško kitame, bet aš esu sutikus, kur ateina depresiški klientai, kuriems, žinai, ieško savyje kažkokių tai trūkumų ir jie sako, aš narcisistas. Na, vienu žodžiu, kažkaip tai diagnozuoja. Taip. Bet turiu sutikti, ar ne, kad viena iš savybių, kurios turi narcisistiški žmonės, kad jie kaltina išorę, bet ne vidų. Tai aha, tai tas savęs diagnozavimas taip jau iš karto rodo, kad kažkas ne taip, kad jisai gal ne narcisistas. Na ir vat kokioj būsenoj su jais reikia kalbėti. Aišku, ko gero čia ir tas atsakymas savaime aiškus, kažkokio tai pusiausvyroj, ramioj, logiškoj, suaugusioj būsenoj. Bet čia lengva pašnekėti, o labai sunku padaryti, nes narcisistas paprastai, kai mus puola, kas bepultų, narcisistas, ne narcisistas, kitas tiesiog supykęs žmogus, mums automatiškai dažnai jungiasi kovos arba bėgimo reakcijos, arba norisi, kaip sakyt, panevėžėtiškai pats durnas, arba sustingti, nebepasakyti nieko. Arba tiesiog skauda apsiverkti, ar ne? Galimas ir toks variantas. Bet lygiai taip pat apsiverkusi būsena nėra ta būsena, su kuria reikėtų kalbėtis. Taip, ta būsena turėtų būti kažkokiu būdu rami, ir jeigu rami, tai tarsi ne visai aišku. Gal svarbiausia, kažkokiu būdu nepriimti kaltinimų sau, nes okei, mes gal ir nepriimam, bet mūsų pasąmonė gali būti, kad priima ir ant manęs reikia, reiškia, aš blogas, gali atsirast tokia savaiminė jausena automatinė, ypač jeigu tėvai tai darė vienai per kitaip. Gali labai kažkaip tai, nežinau, nusivilti netikėtai tarsi, kad kaip čia dabar tas žmogus atrodo normalus, dabar mane užpuolė, aš tikėjausi gero santykio, neteisybė, aš tikėjausi, tai vat netapti tokiu nusivylusiu, tarsi tu nežinoji, kas čia per žmogus, ir kažkaip tai ramiai pasakyti, kad tai jo problema. Čia jo problema, aš jos neperku, čia ne apie mane, jisai dabar sprogo, bet čia apie jį, va šitą sunkiausiai padaryti, aš manau, čia labai stipri asmenybė jau reikia būti. Ir atrodo, kad mes labai dažnai kalbame apie tai, kad labai svarbu atvirumas yra santykiai, o čianais sakome priešingai, kad atvirumas tik iki tam tikro lygio priimti kitą, bet neįsileisti jo kaip žmogaus, kuris nori tau gero.
Tai reiškia, kad vis tiek pasilikti gynybiškam nuo jo. Faktiškai aš sakyčiau, stebėtojo pozicijoje pasilikti per tokį atstumą tam tikrą. Bet gal čia ir gerai, aš nemanyčiau, kad čia gynybiška, nes likti ir neblogai būti autorium ir apsispręsti, net kai kitas žmogus yra kančioje, nebūtinai puola, ar tikrai aš tą kančią dabar įsileisiu į vidų, tą yra gerai valdyti, nes kai kas ir kančiomis manipuliuoja, visokių variantų būna, kai kada tiesiog save reikia pasaugoti. Bet va, man atrodo, kad čia ir yra būtent tai, kad aš save taip stipriai vertinu, kad savo pažeidžiamumą irgi gerbiu ir renkuosi, kur ir su kuo jį turėti ir neturėti. O ne tai, kad jis mane ištinka savaime. Geriausiai, ko gero, tą moka nėščios moteris. Jos jau, kai labai saugo, ypač jeigu labai bijo dėl savo neštumo, taip sugeba fantastiškai iš šono stebėti darbo problemas, visokius nervininkus aplinkui. Na, ir aišku, tie žmonės, kurie kažkaip tai labai gerai supranta, su kuo susidūrė, vat, supranta, kad čia tikrai narcisistas, kad Lakštingala negali nečiulbėti, jis jau taip daug kartų padarė. Tarsi pasikartoja, jau eidamas su tokiu žmogu, pasikartoja, kad tikrai gali šitai būti. Tada tikrai, va taip moksliškai, kai kas sako, net labai neblogai užsivest asvinuką ir medalius narcisistui išrašinėti po kiekvieno kaip susidūrimo. Už vieną, jeigu jis tik tai šiaip, reiškia, nuvertino, tai bronzos medalis, jeigu tai buvo riksmai, kliksmai, gazdinimai, tai gal jau ir aukso medalis, gal ir Grand Prix kažkada uždirba jau atominį karą paskelbęs. Kas tada Grand Prix, jau fizinis smurtas? Fizinis smurtas, šantažai, bet gazdinimai, galvoju, kad nusižudyti ir visai Lietuvai apskelbti, kad dėl tavęs, tokių girdėjau variantų. Kad jeigu atėjau į santykį ir mane užpuolė ir nebuvau pasiruošęs ir kilo stipri emocinė reakcija, tai vat toj vietoj, man atrodo, svarbu jau nebeįsitraukti į tolesnį karą, o atidėti. Tai žinoma, vat, ką dabar tu kalbi, tai ištiko ta reakcija, jau einam reiškia į kitą punktą, jau neišėjo tos ramybės nustatyti, kažkokiu tai būdu buvai užkluptas, kažkas tai čia gavosi kitaip, gal pirmą kartą tave tas narcisistas sutiko, tu gal tikrai negalėjai žinot, ir tada ar likti ugnies, ar likti fronte, ar nelikti, narcisistas toliau varo ant tavęs viską, ką blogo galvoja, ir narcisistai, kaip mes žinome, mėgsta išreikšti pykti iki galo, tai ventiliuojatis, jie gali 10 minučių, gali pusvalandį netgi su priekaištais ir kaip tu taip galėjai, o kodėl, atsimeni tada. Taip ir bandai nutraukti, ir gali vytis ir sakyti, ne, palauk, turi manęs išklausyti, čia taip, mano emocijos. Taip, netgi būna, kad veržiasi žmogus, nueina į vonę, užsidaro narcisistas, vonios duris laužia, šaukia iš už durų, na, jiems tai būna, ir tada mano klientai labai įdomiai sako, bet tai aš turiu leisti jai, tarkime, ar jam išsiventiliuoti, nes sako, jeigu aš dabar numesiu ragelį, tarkim, per ragelį tas žmogus reikia, tai sako, jinai tada dar persekios, naktį skambins, rytoj dar 20 kartų skambins ir poryt, tai geriau aš vieną kartą jau atklausysiu, jau kaip man čia bloga bebūtų, nors po to jausiuosi kaip sudaužytas visą kitą dieną ar dar dvi, bet aš atklausysiu dabar. Tai aš manau, baimės balsas ir žmogus elgiasi, na, neteisingai savo paties, neapsaugo savo paties pažeidžiamumo, savo poreikių. Tarsi per daug optimistiškai žiūri, kad paklausysiu ir čia geruoji man baigsis. O mano klientas sako, kad jeigu vat aš išeisiu, tai tada jinai toliau tą savo emociją išreikš ant vaikų. O, ir sako, aš renkuosi tiesiog išbūti tuo sugertuku, kuris sugeria, dėl to, kad vaikai negautų. Nors iš tikrųjų tai gal net nėra teisybė, jisai išeitų ir gal jinai pasirinktų savo sulaikyti, nebūtinai dėtų ant vaikų. Nebūtinai dėtų ant vaikų, taip, dar išgirdau, atsiminiau vieną paaiškinimą, kad tada jinai visais kanalais skambins, jinai tada terorizuos mamą, jinai terorizuos mano sesę, jos vėl skambins man, beje, ką narcisistai tikrai sugeba padaryti kažkiek tai, bet jeigu tu atsisakai būti ugnies linijoje, tai tos mamos ir sesės irgi kažkokiu momentu atsisako. Jos irgi dažnai, na, turi kažkokių sugebėjimų apsigint minimalių, beje, net ir tie patys vaikai, kai kurie turi, oi, kokius nuostabius sugebėjimus apsigint, dažnai geresnius negu mes, tie šiuolaikiški vaikai. Aha, nes jinai pasakė, klientas sako, turiu kolegę, su kuria viskas lyg ir gerai gyvename, ir tik nutinka kokia nors sunkesnė situacija jos darbe, pavyzdžiui, vat klientas ją apšaukė. Tada, sako, visas ofisas turi kentėti nuo to. Vat tik nutinka kažkas sudėtingo, atrodo, sako, visą tą mėšlo kibirą jinai parneša ir visus aplinkui ištaško. Visų pirma, sako, jinai nenubrėžė ribų, nes aš jai sakau, sako, tai o kam tu klausaisi tų rėkimų? Tai tu sakyk, stop. Jinai prisigeria ir tada visiems atgal atneša dvigubai. Dažnai mano klientai sako, na šį kartą jinai nereikia, jinai tik priekaištavo, skundėsi, sakė, aš sako, tarsi supratau, kad reikia jai padėti. Nes čia yra tokia, ką laikyti ataka, kas yra ugnies linija, tai yra slidus reikalas. Ir žmogus, taip, kuris labai labai bijo sustabdyti, ispaniškai bijo, kad jeigu sakys, ate, dabar negaliu kalbėti, kad tada bus tas atominis karas, jis
jisai toksai žmogus sugalvoja, kad na, bet čia buvo ne tas atvejis, tai čia dar nieko buvo ir aš dar kartą paklausysiu, ir dar kartą paklausysiu. Aš susiduriu su milžiniškais baimės jausmais, kodėl narcisistai tiek kankina žmonės ir anoji pusė vis dar klauso. Bet man atrodo, tas primiktinis piktas aukos skundimasis, ar ne? Vat tai, kad čia kaip galėjot mane šaukti, čia jūs turite mane palaikyti, kaip dabar tu galėjai nepakelti telefono 4 valandą nakties. Tai, kuris greit virsta į priekaištus, išnukintėjus į priekaištus. Bet ne va, tai aš nelaiminga, aš labai išsigandau, kad tu nepakėlėjai telefono 4 valandą nakties. Bet žmonės galvoja, nu, bet aš tarsi neturiu teisės, gal jai bloga, tada ar jam bloga, ne, kodėl aš šią moterį turiu omenį. Ir reiškia, kad žmogus toksai turi pasakyti savo, kad man nereikia leidimo nutraukti šitą pokalbį, aš turiu teisę nutraukti interakciją, kur aš tikrai blogai jaučiuosi ir tarsi tą savo vidinį vaiką išnešti iš fronto linijos, kol jisai dar visai nebuvo sušaudytas, sudraskytas, kad aš irgi čia turiu dar savijautą poreikius. Taip, ir klientai labai dažnai kalba, kad būtent taip pat skambina mama ir stipriai skundžiasi tėčiu. Ir varo, ir varo, ir varo ant tėčio. Ir sako, o kodėl negaliu nubrėžti linijos, nes bijau blogiausiai atveju, kad nusižudys, mažesnio atveju, bijau, kad sirgs. Trečias, bijau, kad vat, aš jos neklausysiu, jinai numirs ir aš mamos nebeturėsiu. Taip, bet jeigu paknistume giliau, greičiausiai pamatytume, kad tie klientai, tie žmonės, jie jau turi istoriją su narcisistiniais žmonėm. Kad tie, kurie neturėjo... Tai, mama skambina, tai tikrai turi. Na tai va, šitas taip, bet kieno žmona skambina, taip. Ar buvusi žmona, ar dar kažkas, tai šitie žmonės, jie negali nutraukti, nes jų mamos tokios buvo, jų tėvai tokie buvo. Ir tada jau tas žmogus yra sulaužytas iš vidaus. Jau jį, toks baisesnis balsas, jį iš karto op ir jo valia dingsta. Ir save suvokimas. Įsijungia kažkoks toks bejėgiškumas, kuris apsipina mintim, oi, kad gal aš jai padedu, bet iš tikrųjų papačiai yra baimė. Altruizmo ten yra mažiau, manau. Bet matau, kad pas laikas padaryti pirmą pertraukėlę. Apie tave. Grįžtame į žinių radio eterį, šiandien kalbame apie spastus, kalbantis su narcisistais, kur mes galime pakliūti ir kokiu būdu narcisistai mus vis tiek suraito, suvarto, kaip sakoma, ir jau aptarėm 2 spastus, kad reikia bandyti išlaikyti tą ramybę ir tam tikrą stebėtojo tašką, kad jisai taip turi daryti, toks yra, ir taip pat pabėgti iš tos fronto linijos be kažkokių paaiškinimų. Kodėl įspėti, man atrodo, kartais galima, kad taip, įspėti kad tai yra logiška. Taip. Jeigu tu toliau taip kalbėsi, aš šiandien išeinu. Ir jeigu toliau žmogus kalba, tada paimti ir išeiti. Ne tik grasinti, bet ir padaryti. Nes galbūt kai kurie labiau sveiki narcisistai toj vietoj ir susiturėtų, jeigu juos taip po kelių kartų būtų pripratinti susiturėti. Po pirmo karto tikrai ne. Ir lygiai taip pat turbūt nebijot padėti ragelį, kad stop, ai, toliau, gerai. Pip, pip, pip. Taip, tikrai. Bet vat, šitoje vietoje labai yra slidus reikalas nuslysti į 3 spastus, pradėti aiškinti savo perspektyvą. Kad, na, pavyzdžiui, pradėti sakyti, aš dabar labai blogai jaučiuosiu, kai tu kalbi. Tai aišku, blogai jauskis, kaip tu galėjai tai padaryti? Arba, ohai, lelytė, vargšiukas, reiškia, ar tu vyras, ar tu merga, reiškia. Tuoj prasideda visokie pasidalinimas jausmais su narcisistu, yra labai tokia zona, na, netikusi, nors vat, kaip sako, nesmurtinės komunikacijos mokymai, kur yra konfliktų, sako, kaip tik pasidalinkit jausmą, jeigu nori su kažkokiu žmogumi išspręsti ginčą. Sakykit, kad aš labai nerimauju, kad tu ten namo grįžti. Vėl, atvirumas, kuris turėtų sujungti, o čia tarsi priešingai linija. O čia visiškai kitaip, va čia visiškai kitos taisyklės ir žmonės prisiskaitė psichologijų, dažniausiai paima ir viena mano klientė parašė savo seseriai, aš labai nuliūdau, kai tu apskundėjai mano vaikiną visiems giminėms, pasakėjai, kad jisai ten homoseksualus, nors jis toks nebuvo, sesuo parašė, fuck, aš geriau tu būtum negimusi. Tai taip sakant, ne visada reikia naudotis gražiais pasiūlymais, nors jinai suformulavo tą mano klientę pasimokiusi nesmurtinės komunikacijos, kad valio, kaip puikiai sekasi su žmonėm sutart, na, išbandysiu sesiai. Ir gavo tokį atsakymą. Tai va, tai o kas atsitinka?
narcisistas pasirodo labai greitai, neįtikėtinai greitai pajunta milžinišką gėdos jausmą, jį sutrigerina kito žmogaus jausmai, gėda, defektyvumą, kad jis kažkoks tai čia mėšlo gabaliukas ir jisai tada staigiai įsijungia tą kovojimo reakciją, fight reakciją ir meta tau atgal jau to mėšlo 100 kartų daugiau. Taigi, vat mes gal negalim įsivaizduoti tie žmonės, kurie, kai mus kažkas tai pasiskundžia blogais jausmais šalia mūsų, tai mes pajuntam gal gėdą, gal kaltę, gal bandom atsiprašyti, gal taip susinepatoginam, bet ne, tikrai nėra taip, kad tą pačią sekundę mums reikėtų kažkokį žmogų pritvoti už tai, kad jis tai pasakė. Dėl to tą sunku įsivaizduoti, bet pas juos taip vyksta. Ir man atrodo sunku įsivaizduoti, nes mes negalim nujausti, koks tai stiprus impulsas, kad tai yra toks galingas impulsas, kuris staigiai išmuša tą žmogą. Kad tas žmogus neturės ne sekundės pamastyti apie tai, ką mes pasakėm. Jis nėra pajėgus atlaikyti taip tokį impulsą, jis yra galingesnis už jį visą ir jį va, dėl to kaltinti yra netgi prieštaringa. Čia yra kaip... Tai kaltint mes ir nenorim, mes norim suprasti, kaip elgtis. Uždegiau statinį ir kodėl sprogo parako statinė. Tai bet galima... Šiek tiek mokintis reikia neuždegti, jeigu jau tenka būti šalia jos. Va būtent, reikia ir ypač, kai jau vieną kartą uždegė, antrą, trečią, kodėl dar degi ketvirtą kartą, kodėl dar sakai, kad aš supikau, aš nuliūdau, aš įsigandau. Kartais man atrodo dėl to, kad nori būti tas teisusis ir dar kartelį pasižiūrėt, vat koks aš sveikas, o kitas ne. Aš manau, labai žmonės stengiasi būti teisėjai per ketvirtis pastai, kokie yra. Paaiškinti, kaip iš tikro buvo. Bet man atrodo, liekant prie trečių, svarbu dar pakartoti, kad tiesiog tas žmogus nėra pajėgus tuo momentu, šiaip gali būti gyvenime, kad ramesniam buvo jisai pajėgus yra pajusti ir kitą pusę, taip šiek tiek išlipti iš savo batų ir kitą perspektyvą pajusti. Bet tuo momentu, man atrodo, labai svarbu suprasti, kad viskas, kad jau pas jį yra atsijungę tie prefrontalinė dalis smegenų ir jis nebeturi šansų išlipti iš savo emocijų ir pajusti, kaip tu jautiesi. Kad viskas, ką tu kalbėsi apie savo jausmus, yra kaip buliui raudona vėliava. Man atrodo, šita dalis yra svarbi. Taip, gerai, kad tu ją pakartoji. Priimta neįgalumą ir gerbti gal net. Būtent tam tikrą neįgalumą. Ir gal sakyčiau taip nesitikėti, kad tas žmogus kitą kartą taps kitokiu. Mm. Nes mano klientai pasižymi, ir klientai, ir visi žmonės aplinkui, ko gero, pasižymi neįtikėtinų sugebėjimų tikėtis, pavyzdžiui, kad jų 80-mečiai tėvai pavirs kitokiais. Arba kad kažkoks vat, darbė su niekuo nesusišnekantis žmogus, kad tu jam pasakysi, ką jauti, ir jisai tau sakys, o, išgirdau, man tavęs gaila, aš pasistengsiu. Kad taip nebūna. Na ir dabar va tas ties pastai, apie kuriuos vis bandau pakomunikuoti, kad labai, ko gero, čia net nekalbant su narcisistais, visada mums noris paaiškinti savo perspektyvą, kad ei, žmogau, tu mane netaip supratai, iš tikrųjų mano tikslai buvo, tarkime, va čia irgi pavyzdys mergina, vaikinas jos iš užsienio nuolat dūsauja, kad jis neturi pinigų pasiatskrist, galų galiais pasiatskrinda, jie eina restoranai, jis sako, nu, nuves kur tu nori, jinai suranda iš empatijos, kad jis neturi pinigų pakankamai pigų, bet vis dar gerą restoraną. Ir jisai atėjęs į tą restoraną, pradeda labai piktant jos, kad kur tu mane atvedėjai, kuo tu mane laikai, ir jinai bando paaiškinti, kad jinai tai darė dėl jo, kad jinai pati mielai nuėtų į brangesnį. Bet šitoj vietoj jisai tiesiog pradeda ant jos rėkti ir sako, pertraukiu tave ir pertraukinėsiu ir iš vis nesiklausysiu. tai vat įsivaizduoti, kad narcisistas apimtas tų baisių jausmų dar galės mąstyti ir priimti kažkokią informaciją, pasirodo visiškai neberealu. Jisai tiesiog eis į atsišaudimą atgal. Beje, ir šiaip pikti žmonės labai įsiutę tą patį daro. Vat man dėl to ir patinka galvoti, kad tai yra jau toksai būvis ir elgesys, kurį kiekvienas galime patirti, kad jeigu jau esam piktas, tai bet koks kitas žmogaus gražinimas ir bandymas apsukt gali jaustis lyg žibalas arba malkos. Bet kitoj vietoj dar reikia turėti omeny, kad narcisistai yra labai na savo pasaulyje gyvenantis, labai vis dėlto iš tikrųjų labai neempatiški. Man vienas toks pažįstamas narcisistas net išdidžiai pasakė, jau tik nereikia manęs kaltinti, čia jį draugė kaltino, kad jisai, na, kažkaip ne tuo balsu šnekėjo, ne tokia kūno, na, elementariai, kad jis buvo gynybiškas, pasyviai agresyvus. Sako, jeigu žodžiais nieko nepasakiau, tai prašom čia man neaiškint, kad aš ne taip, ne tokiom akim pažiūrėjau, ne tokiu balsu pakalbėjau, šito neįrodysi. Jisai taip, tai iš tikrųjų narcisistas ir, na, kaip sakyti. Visa energija lyg verpetas sukasi aplinky ir viduje, ar ne? Jo. Už tai nėra galėjęs išlipti ir pažiūrėti šoną. Ir kitas dalykas, jisai visiškai nenori pasižiūrėti, kaip jaučiasi. Žmogus sako, ne, aš moterų nesuprantu ir nesuprasiu, bet taip kaip paprasčiausiai jisai taip, kam? Čia labai keista, sako, neįmanoma to suprasti. Aha, aš... Net nebando.
neturiu galimybės tavo jausmų perspektyvos priimti kaip dar vienos realybės papildinio. Jau aš su savo realybė nesusitvarkau. Ir sakai narcisistui, įsijausk, va dabar atsisėsk, sakau, ir vienai klientė sakiau, įsivaizduok, kad tu esi tavo vyras, kad tu turėjai jo vaikystę, kad tu, tau dabar, va, pažiūrėk, kaip sekas darbe. Bet aš tikiu, kad jis sunkiai gali išlipti iš to, kaip jis jaučiasi apie pasaulį. Jo, ir jis sako, nenoriu, negaliu, neišeina, aš sakau, nenoriu, vis tiek stengis, negaliu tada. Ir buvo sunku suprasti, gali būt, kad iš tikro nelabai gali. Ir čia vat neišvystęs tas stebėtojas. Nes stebėtojas jau yra buvęs išlipt, ar ne, iš to momento, kaip jisai jaučiasi apie šitą pasaulį. Būtent, būtent. Ir reiškia, tai įmanoma. Bet čia jau kita tema. Taigi, bet matau, pats laikas padaryti antrąją pertraukėlę. Apie tave. Grįžtame į žinių radio eterį. Šiandien kalbame apie tai, į kokius pastus nenukristi, neįlysti kalbant su narcisistais, jeigu norime susišnekėti. Tai štai nustoti bandyti jiems aiškinti savo perspektyvą, nors tai labai sunku, aš pastebiu, kad žmonės aiškina jiems daug, daug metų. Nes jiems atrodo, taigi vieną dieną jiems ir išaiškinsiu. Mm. Nu, jis supras, rasiu geresnių žodžius. Mm. Kažkaip tai maloniau paaiškinsiu. Pavyzdį geresnį parodysiu. Na, galų galia, kai kurie turi, aš padarysiu jam ar jai taip, kaip man darė. Ir tada jisai supras. Vienu žodžiu, žmogus išradinėja, na, koks čia dar būdas, kad vieną dieną mes susišnekėsim. Tai viltis kažkokia begalinė yra. Mm. Ir labai sunkiai susistabdo toj vietoj. Ir sakyk, ketvirtieji spastai dar yra. Oi, dar yra du spastai, tai labai svarbus spastai yra, na, jie labai panašus į tą pasikalbėjimą įrodymą, kodėl taip, kodėl ne kitaip, tarsi toksai leidimo prašymas, kad prašau, jeigu tau tinka, ar gali tu ant manęs nerėkti dėl šito, sako, kai su paprastu žmogum, tai gal ir gali taip šnekėti, bet su narcisistu tiesiog verta labai trumpai sakyti. Pavyzdžiui, nustok manęs klausti apie intymius dalykus prie stalo ir prie kitų žmonių, pavyzdžiui. Mm. Arba nustok ten tą ir aną. Tai toksai labai aiškia paliepiamąja nuosaka. Klientė viena yra sakęs, kad sako, kad mes dažnai, kaip esame kompanijoje, yra kitų draugų, mano vyras vis mėgsta pašiepti mane ir pašiepti tenais dėl to, kaip gaminu valgyt, kaip tvarkau namus. Ir aš sakau, prašau, brangus, ar tau tiktų, kad tuo metu, kai mes esam vakarėlį, neaptarnėtume šitų dalykų. Ir vat tas mano prašymas, sako, niekaip nebūna išgirstas. Ir man atrodo, va čionais yra ta taisyklė, kad ne tas būdas komunikacijos. Ne tas būdas, jeigu jis sakytų, bet ir anas gali nesuveikti. Niekada daugiau taip nedaryk, nes kažkas tai įvyks. Taip yra verta. Sakyti apie jausmus neverta, negalima sakyti, kad aš pykstu ir jaučiuosi ten blogai. Aiškinti irgi nereikia. Pozicijos nusižeminimas yra tarsi toks negirdimas. Ne, visiškai negirdimas. Tada tu esi silpnas ir narcisistui, kuris labai yra savyje, jis tiesiog jo beveik ir kaip ir negirdi. Jis pradeda girdėti, kai jis jaučia jau, kad jį svediniai lekia, jau, kad jam daros baisu. Grėsmės tam tikros, ar ne? Jo, tam tikros grėsmės, tada jisai trumpam iš to tanko išlenda ir pasižiūri, čia man ribą užstatė, na ką dabar daryti, užstatė. Mm-hmm. Bet ta riba yra labai kažkas gerai pasakęs, kad sako, mūsų ribų nebūtinai žmonės turi suprasti, bet jie jas turi gerai. Gal jis niekada nesupras, kodėl jai tas nepatinka. Bet kad gerbtų, turi jas girdėti. Na taip, tada ir reikia labai aiškiai pasakyti. Apie jas pranešti, nes tas prašau, atsargiai, tai jeigu aš jau užlipęs tavo ant kojos, ar ne, o tu sakai, prašau, jūs gal galėtumėte. Mhm. Čia dažnai taip išsigandę žmonės sako, kurie labai bijo, kad narcisistas tuoj pats sproks, tai jie jau taip suvinioja gražiai, arba jie sako kartais va kažkaip tai taip iš aukos perspektyvos, o čia turi būti labai aiškus nurodymas, šito daugiau nenoriu, taškas. Mhm. Kodėl nenoriu? Jokių argumentų, nes vis tiek nesupras, kaip išsiaiškiname, tai nenoriu ir nenoriu ir viskas. Prašau, gerbti mano norą. Kad neturi teisintis, argumentuoti, aiškinti, labai svarbu pasakyti, kad va čia, vat mano... Taip. Poreikis toks. Nes jeigu tu argumentuosi, tai tu duodi narcisistui per daug žaliavos ginčiui ir karui pradėti.
O jis už visko kabinsis, ar jo, ne, ir kvestionuos. Kad čia ne taip, čia, o čia žiūrėk, kaip tu pati darėjai. Ne, aš to daugiau nebenoriu ir nebedarysiu. Ir taškas. Mm. Tai aš irgi suprantu, kad tokiem išsigandusiam žmonėm labai, labai sunku, kurie turėjo tėvus narcisistus ir dabar su narcisistais. Bet žinai, čia galima tada, aš nebenoriu matyti tavo tėvų. Ir taškas. Ir tada atrodo, wow, palauk, palauk. O, žiūrint, kokie tėvai, matai, aš ir tokių esu tėvų girdėjusi, kur, na, tenais geria, įsiveržia į darbą, na, kažkoks vyksta psichiniai protrukiai, įvairūs tie tėvai būna. Aha, bet einam prie paskutinių spastų, tai, va čia ko gero ir yra visas gylis. Dar įsivaizdavimas, kad galima su narcisistu sutart gerai, kad jisai šipsosis vieną dieną, kad gausi jo pritarimą, kad sulauksi gerą santykį. Ir kaip taisyklė, va tai yra pagrindinis labiausiai, na, metų, dešimtmečiais nedingstanti viltis žmonių, kurie turėjo vieną iš tėvų su narcisistiniais bruožais. Atrodo, ir su tais tėvais jie laukia, netgi aš turėjau klienčių, kuriuoms jau apie 60 metų, mamai ten 80 su virš, ta mama visą laiką spjaudo ant mano klientės, visą laiką sako, kad brolius auksinis, o tu niekas. Ir jinai vis tiek dar tikis. Beje, Marinos Abramovič irgi tokia pat istorija, kad mama taip, jai nieko gero ir nepasakė, niekada visą gyvenimą tikėjosi. Tai va, kaip čia taip nustoti tikėtis, nes tikėsi ir tų, na, kitų narcisistų, kokių kolegų tenais, nežinau, anytų, kurie jau nebėra tokio gylio santykiai. Nes man tai asociacija yra su kažkokiu žaidimo automatu, kuris karts nuo karto duoda tau pozityvumą. Taip, žinoma, duoda. Bet tik tada, kai jis jau pajunta grėsmę, kad yra galimybė, kad kažkokie santykiai žlugs ir jis tada čiukš truputį pozityviai ir vėl atgal į savo negatyvų grįžtamą į ryšį. Tada pakimbi, nes tu gauni ir galvoji, kad o, pasitaisė, reiškia įmanoma, vėl viskas gali būti gerai. O realybė sugrįžta ta pati. Ir man atrodo, kad vat, labiausiai pakabina ne tie, kurie visą laiką negatyvus, nes nuo jų tai lengviau atsitraukti. Bet narcisistai yra gana protingi dažnai ir jie nebūna visą laiką negatyvus, jie savotiškai jau ką manipuliuoja. Tai nėra na, kažkoks tai labai sutrikęs psichopatas, kuris tikrai visą laiką negatyvus. Nors net ir tie manipuliuot moka, tiesą sakant. Bet vat, man atrodo, tam, kad narcisistiškas žmogus manipuliuotų validaciją arba patvirtinimu, turi būti šalia auka, kuri yra labai jautri tam patvirtinimui ir vis dar neturi tai patvirtinimo iš vidaus. Reiškia, vis dar neišsisprendusi to savo jautraus nervo patvirtinimo. Na, matai, mes visi truputėlį laukiam patvirtinimo iš vidaus, bet gal aš sakyčiau, kad yra žmonės, kurie turi tą sužeistą dalį, vaikišką tokią, ir būtent jeigu ta vaikiškoji tavo dalis ima laukti narcisisto patvirtinimo, nes jeigu, sakysim, koks nors bendradarbis atėjo bjaurus narcisistas, tai gal tu ir nesuprojektuosi savo vaikiškosios dalies, bet pavyzdžiui, kokio nors tenais, nežinau, Anyta ar uošvienė, ar gali suprojektuoti, gal, o manęs mama nemylė, o šita gal mama bus nauja mylės, ir, ar ten dar kažką, tai gali suprojektuoti ir tada jau viskas, tada kol tu tikiesi, kol tu lauki, kol ta žmogus tau turi kažkokią reikšmę asmeninę, tu negali žiūrėti stebėtojo žvilgsniu. Nes dažnai net ir sveiki žmonės šalia narcisiško žmogaus jaučiasi nepakankami, kad jie sugeba taip palaikyti tokį santykį vat, per tam tikrą požiūrį į pasaulį, kurio dalinas per tam tikrą kritikavimą, per labai aukštus standartus, kad nemažai yra apysveikių žmonių, sako, žinai, šalia to žmogaus jaučiuosi kažkoks nepakankamas. Tai reiškia, kad jie vis tiek pasąmoningai, nors keliais procentėliais tikisi to žmogaus įvertinimo. Ir čia yra liūdniausia, kad mes labiausiai norim įvertinimo iš tų, kurie mus nuvertina. Mm. Nes mes nesugebame atskirti tarsi to žmogaus, padėti kitą lentyną, kad, okei, gal aš pats geriau žinau, ko aš esu vertas, arba va, kažkokie žmonės, kuriuos aš tikrai branginu, geriau žino, o ne tie, kurie nuvertino ir negaliu vat, patraukti jų kažkaip. Tai. Vienas klientas apie savo žvaigždę žmoną yra sakęs, kad, žinai, ilgai nesupratau, kad jinai tiesiog manęs nemato ir man jau tapo, aišku, po skirybų nebesvarbu, ką jinai apie mane galvoja, bet kadangi turi bendrų vaikų, tai vis tiek vis dar turi susitikti, sako, mes susitinkam, aš taip jos paklausau, pakomentuoju, suprantu, kad jinai apie mane nepaklaus, aš ją šiek tiek pagiriu, palaikau, suprantu, kad jinai niekada to nebepadarys, bet sako, man lengviausia, nes aš nebeturiu to poreikio jai. Ir sako, kaip džiaugiuosi, kad mano dabartinė žmona elgiasi visiškai kitaip. Tai va, ko gero, vienas iš geriausių būdų užsigydyti tai, kad nebelauktum iš narcisisto kažko, tai tiesiog gerai įsisuotinti naujais sveikais jausmais, priprasti prie sveiko gyvenimo. Nes tada ko gero, jau ir nebebijosi ir kokio nors viršininko, ir kokios nors tetos. Vienu žodžiu, tie tiesiog tu nebepatiks tau narcisistai. Tu tarsi gausi naujus akinius,
tokius geresnius, kuriais tu blaiviau išvelgi, iš kurio žmogaus verta laukti patvirtinimo, kuris žmogus vat savo orbitoje sukasi ir gali ta, tik tai strėlės tave laidyti arba kažkokį manipuliatyvų saldainį numesti. Nes jis sakydavo, kad jinai mane pagirdavo, sakydavo, koks tu geras klausytas, arba ten kaip tu gerai pagaminai valgyti, arba ten kaip gerai pasirūpinai ten vaiko, ten darželiu ar mokykla, kad būdavo tokių dalykų, tik tai tie dalykai visą laiką yra gerai, kad jai yra gerai. Bet žiūrėk, kokį mes dalyką klausytojams siūlome. Mes siūlome tokį dalyką, kad kai narcisistas šipsosis, reikėtų savo sakyti melas, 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 rytoj vėl nekes. Neįsileisti save, neimti to saldainio, tau jį padėjo prieš nosis, taip, toks šviežias, taip skaniai kvepia ir tau, nu, kiekvieną dieną mes galbūt to norim, tai labai žmogiška. Tam tikrą prasme, neimti žodžių vietoj, už gryną pinigą, ar ne? Ir toj vietoj būti labai sąmoningu, kad būtent nepasidžiaugtų tuo trumpalaikiu malonumu, nes jeigu tu tik pasidžiaugsi, tu prarijai truputėlį saldainio, reiškia jau tu truputėlį nori dar. Ir tai reikš, kad tas žmogus jau pramušė skylę, per kurią gali tau įkasti. Jeigu tu saldainio neprarijai, jisai tos skylės neturi. Tu tenai saugiai sėdi savo pasaulyje. Bet atgainiui atrodo, kad mes kalbam tik apie tokius, žinai, profesinius būtinus santykius, kaip išlikti kartu, bet ne apie tai, kaip, nežinau, formuoti atvirumą šeimoje, kuris virs į darną sąjungą. Atrodo, kalbam arba tai, kaip užgyventi atsiskyrimą, arba tai, kaip tiesiog išgyventi kartu, nes tarkim, turim bendrą vaiką ir dar yra dalykų, kur reikia tvarkytis, arba turim bendrą darbą. Taip, šitoje laidoje mes kalbam apie labiau sutrikusius narcistus, su kuriais mes nebandom pabūti terapeutais jiems šeimoje, bet jeigu tokie, vat, tokie žmonės, apie kokius šiandien kalbėjome, yra tavo antroji pusė, tai tikrai tas išmokimas kalbėtis labai gali na tokio paauginti jėgos, kad po truputėlį saugiai, atbulai, patausuojant save ir didinant savo kažkokį jėgą ir sveikumą iš to santykio išropoti. Nes, kaip žinome, atsiskirti su narcisistu yra beprotiškai sunku ir tai užtrunka penkmečius ir dar po to žmonės gydosi žaizdas kažkiek tai metų, tai tikrai nepaprasta ir labai reikia žinot, kaip kalbėti su narcisistu, jeigu tai tavo pora. Mano klientas sakė, kad labiausiai dalykas, sako, kurio pasigėsdavau, kad jinai būtų atvira emociškai ne tik tada, kai yra apie save, bet kai aš kažko bandau pasidalinti. Ir sako, ilgainiui supratau, kad atvirumas ir patvirtinimas yra tie du dalykai, kuriuos jinai naudoja kaip manipuliuodama manimi. Bet kitaip, sako, atrodo, kad jinai net ir nemoka. Kartais žmonėm nušvitimai, kad iš narcisto nieko negausi, ateina va tokiais momentais. Pavyzdžiui, kai suvokia, kad na, ta žmogus tiesiog nežino, kas yra žodis empatija ir niekada nežinos ir nenori žinot. Kitais kartais, kai narcisistai padaro jau kažkokį esminį sprogimą, tarkim, užsiima kažkokiu šantažu, ten įtraukia giminės darbovietę, dar ką savo kare. Įvairūs tie momentai, bet tas praregėjimas, va, kai vyksta praregėjimas, jau tada galima ir pritaikyti šiuos žingsnius. Na ir kągi, matau, kad mūsų laikas baigėsi. Atsisveikiname su jumis iki kito penktadienio. Šį ir kitus radijo įrašus rasite svetainėje žiniuradijas.lt, o visus kenčiančius ir turintis psichikos sveikatos sutrikimų ir sunkumų kviečiu atvykti pas mus į vasaros ligoninę ribinių būsenų dienos stacionarą. Viso gero, nekentėkite vieni. Apie tave.